Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus. Šiaulių kartingo klubas tradiciškai žiemą organizuoja neklasifikuojamas automobilių sporto varžybas. Azartas, greitis, ledas ir gera nuotaika. Patikėkite, iš tikro geras vaizdelis. Jau ne pirmi metai tapo tradicija Šiaulių kartingo klubas įsteigęs. Ir sukviečiam visus dalyvius, kurie dalyvauja iš apskrities, iš kitų miestų. Tai šią dieną nemažai susirinko dalyvių, virš 50. Ir visi kovoja dėl tos gražios taurės, kaip matėt, perėnamosios ir po trijų etapų reiškias, kas laimi greičiausiai, suvažiuoja trasą ir ta taurė perėna metams laiko. Ir po metų vėl ją gražina į klubą ir vėl kovoja. Ir jei tas pats dalyvis iškovoja tris metus išėlėjus tą taurę, tai ir jį pasilieka visam laikui. Šiais metais pirmą kartą padarim vieną važiavimą prie tamsos ir matysim, kaip dalyvims ar patiks ar ne ir gal darysim tai ir ateity. Nes, visi visą laiką daro šviesių paros metu. O mes dabar pabandysim tamsiu, kaip žmonės reaguos į tą važiavimą, kaip elgsis trasoj. Ar nesušalot, ar trasa gera? Trasa pakol kas slidi, nesikeičia niekam, nes kada daug dalyvių ir daug važiuoja, po to keičiasi labai trasos danga. Sakykim, kurie pradeda iš karto važiuoti, kartais būna slidu, kartais vėlai jau būna slidu. Nu, įvairiai, bet šiandien visą dieną laikosi vienoda trasa, tai visiems tokios lygės teisės. Ar daug vairuotojų su mašinom teko jau temti iš trasos? Pusnis vis tik sniegas trukdo? Nepasakyčiau, kad labai daug. Gal antrą, trečią važiavimą daugiau jau įsidrasina, visi pradeda greičiau važiuoti ir daugiau daro klaidas, nes pirmam važiavime taip nedaro. O antram galvoje jau susipažinau, pažįstu daugiau trasą viską ir padar daugiau klaidų. Kokios dažniausiai tik klaidos? Klaidos tai per greitai važiuoja posakį ir slysta į sniegą, tai žiemą tik tokios klaidos, aišku, vasarą didesnės pasiekmės būna. Ar buvo šiemet kas nustebino, tarkim, kokios mašinos greičiausios, ar kas į kokią pusnį krito, ar kas parodė gerą greitį, kol kas nors rezultatų dar nėra? Po pirmo važiavimo lyderiauja vis dėlto visais keturiais ratais varome automobiliai, tai žiemą praktiškai visą laiką tai būna. Bet yra kur ir priekiniais varomais, ten 3 sekundės atsilieka nuo jų, tai greičiausiai subaro. Kiek ratų reikia važiuoti? Važiuoja čia panašiai 2 ratus važiuoja, tai apie 2 km važiavimas. Ir koks tas laikas? Laikas 2 minutės ir 9 sekundės yra pakolkas greičiausias. Tai... Koks greitį? Kokį greitį iš viso? Sunku pasakyti, įvairiai greitį. Tarkim, apie 80 tiesiog iš viso. Pirmą ratą važiuojantis, po to jau trasa ten keičiasi ir jau neišvysto tokį greičių. Vertinimas tai vienas, kas greičiausiai apvažiuoja trasą ir nepadaro, nenuverčia kliučių pastatytų trasoj. Sakykime, yra sustatyti bokštelį ir jų nuversti negali, nes yra baudžiama laiku. Tarkim, bokštelis 5 sekundės ir prie laiko sumuojasi. Tai turi ir greitai trasą pravažiuoti ir už jos ribų nevažiuoti. Reiktų visiems pabandyti pavažiuoti, iš šalies žiūrint taip lengva viską, bet kada sėdi už vairo ir mato, kad visai kitaip. Čia aišku, žmonės tobulina savo važiavimus, nes visi stebi, kaip kiti važiuoja, dėl ko greitai suvažiuoja. Visi eina, žiūri, kad padangas pasirenka, aišku, ir keli po to geresnės padangas. Tobulėja, čia tobulina važiavimą, ypač žiemą. Kam atiteks ši nuostabi Šiaulių kartingo klubo pereinamoji taurė, kol kas neaišku. Antras etapas planuojamas sausio pabaigoje Dzidų aerodrome Bubių seniūnijoje. Vasarį vėl grįšime į Bačiūnų kartodromą Šiauliuose.
Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus.